Sveiki gyvi. Šiandien kovo 7. Bandau pasiimti žemės mėginius. Kaip ir žadėjau, čia tam laukia, kur soja buvo. Bandom paimti mėginius, padarysim azotą tyrimus, na ir visus kitus padarysim, humusą padarysim ir to paties imu kažkur tai iš 15 centimetrų gylio, giliai neimu, na gal keletą mėginių įsmėgsiu ir giliau, susimaišys viskas per vieną, žiūrėsim kas čia gausis. Nemažai žemės, gal apie kilogramą kažkur reikia, aš kaip suprantu, mėginį. Matome, čia atėko galasi žemelis. Žemelis sutūro gan graži. Reikdavo pasverti ir išsirašyti. Čia dabar sekantis laukas. O, čia informeris. Bandysim smėgti. Čia kviečiai, priešelis buvęs rapsas šitam laukti. Pažiūrėsim ir kokie likučiai šičia. Patikrėsim tiek azotą, tiek kalį, tiek fosforą. Patikrėsiu humusą. PH, aišku, automatiškai senais. Kas? 30 metrų. Smeigiam. Smeigiam. Ir. Tokį principą. Turiu kačiulbą. Kviečia laukus, trašas barsys. Barso trašas. Mes dar nekvailiuojam kol kas. Nu, va tiek. Prižiūrėmku. Yra visokia šeimulė, juodžiai, susimaišysim. Čia bus virš kilogramų. Čia paėmėjau vietų, kur ant kalniuko. Jis matys. Eisim į sekantį lauką. Na štai dar vieną laukelį. Čia kur mano steikinių pasėlį. Yra vendelinas. Dėl avaras toliau yra sėdė. Paimsim iš šienais. Čia iš kurapsų dar matau tų augalinių lieka, nu šiek tiek yra. Tada laukia. Sama normaliai atrodo. Jau pradėsim čia vieną kalniuką. Įstrižai. Naisim ten vieną kampą. Paimsim. Mėginis. Pasukim. Koks įkrauginis. Ten gražas. Tai jau ta permaininga tokia struktūra, iš karto net matosi, ant kalniuko buvo tokia va. Dabar jau. Šiandien pas mumis jį buvo apie 7 laipsnių šalčio. Tai
dirbos paviršiai tokia šalnykė nemaža. Augaliniai liekanai yra, tik to praktiškai pašalo kaip ir nėra. Bet jie čia nelabai nejūtų kažko. Nu, čia va, sujungimas yra tarp veislių. Ir šitoj pusėje yra endelin, šitoj pusėje yra delavar. Čia nenuprašta lauką. Nenupraštas ten toliau gerokai. Kaip atrodo. Sėtas tą pačią dieną. Nu, delavars jisai toksai platesniais lapas. Indelin, sakai, smulkesniais lapas. Nu, matysim, kaip rezultatai bus di, kai derlių imsim. Nu ir dar vieną, ketvirtą mėginėlį paimsiu. Kas man buvo labai įdomu, tai kur buvo rapsas pasėtas su lydinčiais augalais. Jis dabar taip pat. Jisai sako, graudžiai atrodo. Išsižiūrėsim. Ar davė ką nors tie lydinčiai augalai? Ten rapsai. Pagal visą teisybę, tai reikėjo rudenį padaryti mėginį. Gal būtų, kaip sakoma, tikresnis tas vaizdas. Bet nesvarbu. Aš turiu žemės tyrimą šitam laukui jau kokių 12 metų. Yra, nu, kad 3 metus prisimdavo Latvijų kompaniją Agrikon. Darydavo tręšimo planus ir tręšdavo pagal kintamą normą. Na, dabar paskutinius 3 metus nebetrešiau pagal kintamą normą. Kadangi trešiau minimaliai. Jo, ir minimalią normą praktiškai kalio iš viso nedėjau. Nors šitame lauke nelabai ne to kalio trūkdavo. Čia pagrindėje fosforo trūkums buvo. Kalio čia buvo, čia tam gale kažkur tai iški daugiau. O ten arčiau kelio. Tai iš viso kalio nereikėdavo. Realiai. O yra tokių įtuštesnių, matau, vietų. Šiek tiek. Bet taip, manau, kad čia jeigu dabar ta to šalnas nepribaigs to rapso, tai čia visai normalus rapsas bus. Čia yra veislė duplo pasėta. Taip. Vienas kitas yra išlikęs dubliuks, nenušalęs. Čia kaip į, nežinau, čia kuris. Yra, buvo persinis, egiptinis buvo dobilas. Buvo baltas tėjęs dubliukas su dronu. Bet čia greičiausia, bus susijamai. Taip. Dar vienas. Nu, vienas kitas dubliukas lieka. Nenušalęs. Lieka. Tiek. Va, tik tai tiek, kad... Čia dubliukas šiaip. Tai vis tik nemažai. Taip vietų mainė, tai nieko daug nėra tų dubliukų. Taip vietų daugiau. Bet korvetų jos vėl per galvą gaus. Tik klausimas, kaip greičiausia, kad nuimsim. Tai va, tokiu principu tuos tyrimus paėmėm. Dabar rytoj planuoju važiuoti į Kauną. Nuvešiu į agrocheminio tyrimo centrą. Padarysim analizės. Būtinai pasidalinsiu. Pasižiūrėsim. Tai va. Trašų tą kol kas nebarstau. O jūs ar naudojate? GeoFace programėlė tokia yra. Ganėtinai patogi programėlė, ypač kam didesnį ūkiai, tai labai gerai ten planuoti darbus. Aš dabar žiemą turėdamas laiką, atsisėdęs ten,
po biškį pasižaidžiau ten, pasiplanau, darbus visokį susirašiau. Tai po to labai lengva, kai reikia pildyti žurnalas. Ten praktiškai tik reikia varnelę uždėti ir atlikus darbą. Štai, pavyzdžiui, tręšimą. Va, pas manęs yra suplanuota, sakykim, žeminiai kviečiai, sakykim, aš atsiverčiu. Va, planuojama mano visi laukai surašyti, o plotai surašyti, sakykim. Čia tipo kokiam tarpsnį, čia kokia kaina, nu kaina aišku tokia kokia įsirašiai ten ir viską automatiškai programa suskaičiuoja, čia planuojam parašyti, kada planuojama, nu ta prasme data, tai čia kadangi tuo momentu aš planavau, sakykim, dar rugsėjo mėnesį, tai čia ir paliko, bet jie tą datą pakeisti galima, čia yra va redaguoti paspausi. Ir pakeisi tą datą, o po to, kas, belieka tik tai varnelę paspausti, kai atlikta. Paspaudi varnelę, sakykim, iškrenta taip, va, sakykim, ir va čia, pavyzdžiui, sakykim, amoniso lietra, 50 kg, sakykim, ir užbaigti, ir viskas, ir darbas atliktas. Tai va, tą galima atlikti netgi telefone, jokių problemų, ten truputėlį tas Android variantas kitaip čiūt atrodo, bet iš esmė ta pati. Arba galima vakare grįžus, sakykim, šitą dalyką padaryti be problemų. Taip pat ten yra ir kiti, ten ir sėjos, va, pavyzdžiui, darbai, irgi lygiai taip pat, va, pavyzdžiui, pupos. Va, toks va plotas yra, kaina tokia, tai čia yra sėklos kaina kokiai kainuota. Ir lygiai taip pat viskas ten išsidalina, sakykim, data, kada planuojama, sakykim, balandžio 15, sakykim, užrašiau aš, kad planuoja sėti. Nu ir rašo, kad būsena yra, kad planuojama. Kai atliksiu sėją, pakoreguosiu datą ir paspausiu varnelę, viskas. Ir tie darbai jau visi sukrenta čia į tą, kas liečia, sakykim, purškimai lygiai taip pat, pavyzdžiui, purškimai, atlikti purškimai, va, pavyzdžiui, visi jau pas manęs, pavyzdžiui, matosi, va, naudotas Barbarians, va, Pantera naudota, Biomas Organic, visi produktai, viskas gražiai, va, surašyti viskas, ir viskas čia šitas nusėda į žurnalą, tai va, be problemų, ta prasme. Tai va, tikrai verta, naudinga tą programėlį, aš manau, bet kuriam ir smulkiam ūkiui, tai aš kiek žinau, kad ten iki 100 hektarų, tai jie kaip ir duoda, kaip ir nemokamai pasinaudot tą programėlę, o ten didesniem ūkiam, ten nuo 200 hektarų ir daugiau, tai pagal man yra, ten kažkoks mokestis, tiksliai neatsimenu tos programėlis. Bet aš manau, kad čia tie pinigai tikrai nėra tokie baisiai dideli ir jie tikrai verti savo to tų pinigų, nes yra labai paprasta, labai patogu naudotis jie. Tai va, pabandykit, tikrai nenusivilsit. Bet čia su šita programa visai lengvai susitvarkau. Nežinau, tokia gan paprasta, nesudėtinga, elementari, jis sakoma, susidėjai varnelės savo, susirašiai į sandėlį, nupirkai, sakykim, trašos ten į sandėlį už pajamavai ir viskas labai aišku. Tai va, pabandykit, kiek žinau, leidžia iš pradžių nemokamai, po to ten yra simbolinis tas mokestis, gaunasi metinė ta. Aš dabar tiksliai tų mokesčių nežinau, bet tai ten galima pasiteirauti. Galiu įkelti kontaktą apačioje, manau, yra ir internete geoface.lt lygtais. Jeigu kas patikslinsiu, po apačio parašysiu tą adresą. Tai va. Kągi, ačiū, kad žiūrėjot. Kai padarysiu šituos tyrimus žemės, pasidalinsiu rezultatais maždaug. Ir kokie planai mano toliau.
Tad iki pasimatymo. Ate.